Prekybos centro aikštelėje pareigūnai pastebėjo lūkuriuojantį vyriškį su gitara rankose. Pasiteiravus, ar viskas gerai, pilietis pasidžiaugė, kad viskas puiku ir nusprendė atsidėkoti policininkams už dėmesį, atlikdamas muzikinį kūrinį. Žiūrėjau, apie naujus metus. Į mūsų namus jau ateina nauji metai. Išsipsosi karalaitė, eglutė žalia. Lai mums visiems taigi džiaugsma nauji metai. Ir bus visiems gerai. Tad leis pasveikint tave ir laimės tau palinkės. Negirdžiu basų, važiuojam. Labanas mums visiems linki. Tad leis pasveikint tave ir laimės tau palinkės. Sudauškim taurę. Nu, malodė. Dėkui. Ačiū.